dalykus. Dispečerinės, iš tikrųjų. Turimgi numeriukų visokiausių čia ir pažiūrim, kaip reaguos, jeigu pasakysim, kad užstrigom lifte. Bet tik tai gali jie matyti numerį. Ai, nors mūsų numeris nebūtinai paprastas, ar ne, ten gali būti, ar koks? Paprastas matys Vilnius. Tai Vilniuje. Aš jie graštą jungsiu, Rolai. Na. Su rūšiško akcentu kalbėjau. Jungiu, graštą. Neklausom. Alio, labą dieną. Labą dieną. Oi, kaip smagu, kad aš jums prisiskambinau, jau pradėjęs buvau bijoti šiek tiek. Žiūrėkit, man atrodo, aš čia užstrigęs esu lifte. Bandžiau kažkaip prisiskambinti, bet vat ir kaimyną jau prisikvečiau. Ką daryti, sakykit? Nes čia šviesa užgesu. Viršuliškių kiem 5. Viršuliškių 45. Taip. Minutėlį aš pakelsiu dokumentus. Gerai. Nu. Kaip skauda visur. Taip, Viršuliškių 45, sakot. Taip. Palaukit, ponas, negrėžkit, aš prisiskambinau. Palaukit, ponas. Anatolij, negrįžuj. Taip, ten pas jūs matau yra du. Padarždė. Taip, klausau. Ar gyvas esate? Padarždė, Anatolij, klausau, sakykit. Aš jį senai bandu sustabdyti, kaip aš supratau. Viršuliškių 45. Čia dabar pas jūs yra du liftai. Jo, taip. Kuriam dabar daugmaž esat užstrigę? Antram. Anatolij, padarždėti, ką jūs ten plaktukojat? Anatolij, padėkit tas plaktuką. Jau beveik, skylė yra, palaukit. Padarždėti, Anatolij, palaukit. Paprasčiausiai sugadinsit liftą ir reikės visiems. Taip. Anatolij, palamaiš liftas. Palamaiš liftas, Anatolij. Ajau, viskas gerai. Padarždė. Čia skylė, lys, kišk ranką. Ne, jisai toj sustojo, nieko jis ten nepadarė, čia bando praskėsti, čia tokio... Pirma, liftas gali suveikti giljotinos principu ir jūs kažką tai galite ir nusikirsti, neduok dieve. Ne, gerai, aš toj perduodu avarinį, stoviu. Kad važiuotų jūs išleisti. Kad išvažiuotų. Palaukite, reikalingas laiko tarpas, iki jūsų atvažiuosi. O kiek čia laiko gali užtrukti? Avarinė šiuo metu, palaukit minutėlį, aš pasižiūrėsiu, randasi... Taip. Avarinė Ukmergės gatvėje. Toj privarysiu. Tai reikalingas iš Ukmergės gatvės iki jūsų atvažiuoti. Tai va taip daug maž toks laiko tarpas. Labas vakaras, ponė, mes juokaujame, tikrinam vakaras. Jūsų budrumą, ar jūs greitai suveiktume. Čia skambina radio stotis, IPFM. Sveiki, ponė, labas vakaras. Mes norėjom šiek tiek šokai įvelti jūsų galvą. Nu, šokai jūs mane neįvėlėt, čia mūsų yra tradicinė... paprasta situacija. Klasikinė situacija, ne? Bet jūs labai gerai. Šaunuolė. Plojimai jums, iš tikrųjų. Taip. Linkėjimai nuo radijos studijos IPFM. Gal jums kompaktą padovanot? Mes žinotumėm, kaip tai atsiūstumėm? Ne, dėkui. Atsiūskite kokiam nors jaunuoliui, kuriam širdį šiandieną skauda. Gerai. Kriaudė. Kokia jūs nuostabėja. Faina. Gero jums darbo ir, kaip sakant, lengvo budėjimo. Viso gero. Gerai, viso gero. O tokį moterų Lietuvoje trūksta. Va čia tai darbuotoja, ne?